Gerai, reiškia gerai, arti mikrofono. Ir dar kartą labas vakaras visiems. Kaip jūs laikotės? Nelabai seniai negirdėjau ir nemačiau jūsų. Vis geriau ir geriau? Nu, kitaip FM grup negali laikytis tikriausiai, ne? Taigi, šiandien pajuokausiu prie mikrofono aš, Nijolė Kmitienė, ir galbūt patiks jums šitas webinaras mano, o gal nepatiks, nežinau kaip tam, bet aš galvoju, kad vis tiek kažką tai naujo sužinosit. Ir pirmiausia, noriu padėkoti visiems vedusiems webinarus, todėl kad kiekvienas išgirsta žodis, tai įnašas jau į turimą bagažą. Ir nenoriu įžeisti kitų prezentatorių, nes ne viską aišku girdėjau, nes vasara toks dalykas, kad daugiau norisi laukia pabūti, bet man labai labai patiko Gedimino Grinevičiaus vestas webinaras. Nors labai labai greitai jis kalbėjo, bet aš spėjau beveik viską užsirašyti ir mokinsiuos dirbti taip pat kaip ir jis. Ir galbūt net parašysiu e-mailą, todėl kad iš tikrųjų labai susidomėjau jo žiniomis. Na, bet, o kadangi FM Group kompanijos didžiausią dalį produkcijos sudaro kvepalai, ir kokia bebūtų toliau produkcija, kokią mes beturėtumėm kitą produkciją, vis tiek mūsų kompanija bus, FM Group kompanija bus visą laiką kvepalų kompanija. Todėl šią temą mes šiandien ir pakalbėsim. Tikriausiai jūs matėt, kad vadinasi kvepalų industrija. Va, ir kvepalų tema man yra visą laiką miela ir artima, todėl aš labai su dideliu susidomėjimu ėmiausi ieškoti medžiagos šitai temai. Ir gal kas nors ir domėjosi ir daugiau, ir knaisėsi po tas istorijas ir industrijas kvepalų labirintus jų, bet galvoju, kad nelabai kas turi tam laiko. Ir už tai tos webinarinės konferencijos, tie webinarai iš tikrųjų yra labai geras dalykas. Jie tiesiog priverčia mus daugiau irgi kažko tai pasidomėti, pasiknaisyti ir giliau viską tą suprasti ir daugiau žinių įsigyti. Taip va. Kvapų pasaulis supa mus visur ir visada. Ir mes gimė gyventi aromatingame pasaulyje. Ir gal kas nors pasakys man, kokiu kvapu aš dabar išsikvėpinusi. Juk galima tą pajusti ir intuityviai. Aš galvoju, kad kažkas tai turbūt ir atspėjo, bet aš jums pasakysiu, iš tikrųjų, tiesiog prieš pat sėsdama prie kompiuterio paėmiau ir išsikvėpinau mūsų naujos kolekcijos vienu iš kvapų. Tai Federico Mavora 321. Tikriausiai jau žinot, kas tai yra. Iš tikrųjų, nuostabus kvapas. Iš ryto išsikvėpinu, nors tai yra parfumuotas vanduo, bet laikosi nepaprastai ilgai. Vakare man dar klausė, kokiais su šį kvapalais taip skaniai kvepia. Tai reiškia, nors aš jau pati ir nejaučiu. Tai reiškia, vat įrodymas, kad mūsų kvapalai iš tikrųjų nepaprastai gerai laikosi. Tik tai reikia juos užuosti. Ne kiekvienas užuodė tikriausiai. Taigi, nuo tos dienos, kai žmogus pirmą kartą pajuto magišką aromatų galę, prabėgo ne vienas tūkstantmetis. Spėjama, kad kvepalų istorija prasidėjo senovės Mesopotamijoje ir Egipte, daugiau kaip prieš 4000 metų. Bet šiandien staiga išlėkė man čia viena žinutė ir aš perskaičiau, kad archeologai atrado Kipre kvepalų laboratoriją, kuri įkurta bene 4000 metų iki Kristaus. Taigi galima tik spėlioti, nuo kada žmonija žino kvepalus. Na, o Mesopotamijoje ir Egipte kvepalų istorija prasidėjo nuo magiškų ritualų, kurių metu buvo deginami sakrai, dervos, įvairios šakelės ir taip toliau. Gilioje senovėje egiptiečiai gamino įvairius kvapius kūno tepalus bei balzamus. Sukūrė tuo metu labiausiai išgarsėjusius kvepalus kibhi, kurių pagrindą sudarė net 16 augalinių sudedamųjų dalių – myros, kadagių uogos, perulos sėklos, mastikinės pistacijos medžio derva
ir riešutai, papirusios stiebai ir taip toliau ir taip toliau. Be abejo, tais laikais egiptiečiai buvo ne vieninteliai atradę kvapų pasaulį. Žinoma, kad senovės graikai įvairiems mišiniams smilkalams priskirdavo dievišką galią. Iškvėpinti mirusiųjų kūnai buvo laidojami kartu su asmeniniais daiktais, tarp kurių būtinai buvo įdedama ir kvepalų dėžutė. Senovės Romos gyventojai dėl įvairių kvapių mišinių buvo tiesiog pamišę. Jais gydė įvairias ligas, kvepino savo augintinius, o savo kūną jais trindavo net 3 kartus per dieną. Kvapios maudynės, meilės žaidimai šiame krašte užimdavo didžiąją laisvo laiko dalį. Žlugus Romos imperijai, kvepalai kuriam laikui tapo tuštybės sinonimu, o 12 amžiuje, prasidėjus prekybiniams mainams, jie vėl susigražino aukso vertę. Rytų ir vakarų šalių gyventojams pagaliau atėjo laikas išbandyti aromatingus vandenis, sukurtus iš etilo alkoholio ir kvapiųjų aliejų. Viduramžiais buvo populiaru kvapus gaminti iš įvairių prieskonių. Jie buvo maišomi su derva, kvapiaisiais aliejais bei vandenimis ir sukami rutuliukus, kurie suverti buvo nešiojami ant kaip karoliai arba siekiant užmaskuoti blogus kvapus laikomi rankose. Tai va, o arabai 7-8 amžiuje išrado destiliavimą, kas įtakojo eterinių aliejų paplitimą. Į komercinę rinką pirmieji vardiniai kvepalai, pavadinimu Bouquet à la Marechal, atėjo 1675 metais. Taigi matot, kad nuo seniausių amžių įvairiausio pasaulio tautos naudojo aromatinius augalus ir jų aliejus, tačiau tik prancūzai 17 amžiuje kvepalų gamybą pavertė tikra parfumerijos industrija. Viskas prasidėjo Versalyje, valdant Liudvikui 13. Čia kaip pasakoj, kartą karalius Liudvikas 13, medžiojęs Graso apylinkėse, pastebėjo, kad medžioklėje jam nesiseka, mat mūvėjo naujomis odinėmis pirštinėmis, kurių kvapas jį labai erzino. Tuomet jis įsakė savo dvariškiams sugalvoti tokią priemonę, kuri nustelbtų nemalonų kvapą. Šis užsakymas ir laikomas kvepalų industrijos pradžia. Tai reiškia 17 amžius. Pradėjo kurtis įvairiausi fabrikėliai, gaminantis kvepiančias pirštines. Beje, didysis Napoleonas su savo svita buvo dideli kvepalų mėgėjai. Per mėnesį sunaudodavo net 60 flakonų kvepiančio vandens. Ir šiandien tikrasis prancūzas už paskutinius pinigus nupirks ne mėsos, o kvapaus muilo gabalėlį. Na, o sintetinių kvepalų gamyba atsirado 19 amžiuje, būtent tada, ir prasidėjo gigantiškus pinigus žarstanti industrija. Kaip jau suprato kvepalų industrija, industrijos lopšys yra nedidelis Graso miestelis Prancūzijoje. Grasas nuo senų senovės pripažintas pasaulio parfumerijos sostinė. Ir šiandien būtent čia pagaminama didžioji dalis kvapniųjų aliejų, kurie naudojami kuriant daugelį Prancūzijos kvepalų, prancūziškų kvepalų. Kvapų sostinės titulas Graso miesteliui suteiktas dar 17 amžiuje, vat nuo kada ir prasidėjo kvepalų industrija. 19 amžiuje Graso miestą gaubė ypač tiršti kvapų debesys. Daugelis šio miesto gyventojų nuo ryto iki vakaro plušojo apelsinmedžių ir jazminų giraitėse, rožių ir tuberozų laukuose, o patyrė parfumeriai milžiniškais kiekiais
kūrė ypatingus aromatus, toj pat iškeliaujančius už graso ribų. Čia sparčiai kilo kvepalų fabrikai, eteriniai aliejai iš augalų jau buvo ne tik distiliuojami, bet ir išgaunami, kaitinant juos vandens voniose. 20-o amžiaus išvakarėse Graso parfumeriai savo patirtį perdavė Paryžiuje veikusiai atskirų kvepalų fabrikėlių darbuotojams. Šis miestas tapo pagrindiniu kvepalų gamybos centru. Tiesa, čia suklestėjo sintetiniai aromatai, o Grase ir toliau kilo tiršti dūmai iš sparčiai modernėjančių eterinių aliejų distiliavimo aparatų. Šiandien Grasas ir toliau didžiuojasi visų pačiomis milžiniškomis kvapių augalų plantacijomis, moderniausiomis pasaulyje kvapų distiliavimo laboratorijomis. Čia itin profesionaliai senieji kvapų atradimo metodai derinami su šiuolaikiškais. Čia yra mokslinių tyrimų centras, turtinga itin brangi parfumerijos biblioteka. Ir čia yra Grasė, FM Group atstovybė. Mes turim tuo labai labai didžiuoti. Na, o kvepalai dabar nieko nenustebinantis dalykas ir ko ne kiekvieno gyvenimo palydovas, kasdieninio gyvenimo palydovas. Kvepalų industrija šiuo metu labai išplėtota. Kvapų diapazonas apima turbūt visus įmanomus kvapus. Matyt, ne veltui dauguma žymiausių muzikos, kino ar šiaip nieko neveikiančių paveldėtojų turi savo kvepalų linijas. Mūsų laikais kvepalai uždirba milijardus dolerių firmoms, kurios juos gamina arba kuria savo linijas. Didžiausi mados namai, grožio industrijos kompanijos ir netgi keletas garsenybių reguliariai kūrė ir visuomeniai pristato savo ženklų pažymėtus kvepalus. Kompanijos, išleidžiančios kvepalus šių aromatų kūrime nedalyvauja. Pavadinimas tai tik prekinis ženklas, kuris priklauso garsiems modelių namams arba stambioms kosmetinėms bei parfumerinėms kompanijoms. Šiuolaikiniai parfumeriai labai mažai ką turi bendra su savo pirmtakais. O kvapų įvairovė, kuri mus supa šiandien, yra nelabai pastebimo, bet labai išsiplėtusi ir brangiai kainuojančio chemikų darbo pasekmė per paskutinius maždaug 200 metų. Prabangaus aromato sukūrimui be abejo reikalingi talentas ir sėkmė. Parfumeris panašus į menininką. Kuriant kvapus vyksta sudėtingas ir atsakingas, bet be galo įdomus kūrybos procesas. Už darbus šioje srityje pastoviai duodamos Nobelio premijos. Apie tai, kad Jennifer Lopez ar kokia nors kita žvaigždutė kvapų kūrime, kurie išleidžiami jų vardų nedalyvauja, gali suvokti netgi mažas vaikas. Intuityviai aišku, kad kvapo kompozicijos sudarimas yra sudėtingas procesas reikalaujantis talento arba aukštos kvalifikacijos. Netgi kompanija Coty, kuri organizuoja Jennifer Lopez kvepalų gamybą, tiesioginio poveikio kūrimui neturi. Coty yra tik tai užsakovas. Na, pavyzdžiui, kvepalų Jennifer Lopez Miami Glow autorius yra parfumerė Caroline Sabas, kuri dirba stambiame koncerne Givaudan, kuriame kuriami ir parduodami nauji kvapai. Aš labai atsiprašau, gal aš kartais tą netaip ištariau, bet man atrodo, kad taip turėtų vadintis tas koncernas Givaudan, kuris yra stambiausias pasaulyje Šveicarijos koncernas šiai dienai. Bet ne vienintelis, kuriantis ir parduodantis koncentratus kvepalams ir kitai kosmetikai.
Tokių kompanijų pasaulyje yra kelios dešimtis. Ir štai, pirmajam tokių kompanijų dešimtukui priklauso ir koncernas Drom Fragrances, iš kurio FM Group kompanija perka kvapų koncentratus savo prekinio ženklo kvepalams. Ir jūs va čia dabar matote Drom Fragrances International, būtent pagrindinį pastatą. Apie koncerną Drom Fragrances kalbėta ir perkalbėta jau, bet galbūt yra prisijungusių žmonių, kurie dar negirdėjo, tai aš galbūt trumpai supažindinsiu su šiuo koncernu, kuris mums yra labai labai brangus. Drom Fragrances koncernas susikūrė 1911 metais. Dabartiniu metu turi 15 filialų visame pasaulyje. Tai Vokietija, Prancūzija, Italija, Beneliuksas, Jungtinės Amerikos valstijos, Kinija, Brazilija, Japonija, Australija, Indija, Saudo Arabija, Sirija, Rusija ir taip toliau. Jame dirba apie 400 darbuotojų. Metinis pelnas viršyje 100 milijonų eurų. Metinė produkcijos apimtis virš 40 tūkstančių tonų koncentratų. Direktoriai ir savininkai, broliai, daktarai Ferdinand Storp ir Andrejas Storp. Ir garsiausi pasaulyje parfumeriai, ir jų yra apie 40. Taigi mūsų aš jau vadinu mūsų, nes tikrai labai artima Drom Fragrances mūsų koncernas, šiuo metu užimantis antrąją vietą pasaulyje, tai yra pasaulinis lyderis ir mes turim didžiuotis tuo, kad siūlom žmonėms nepaprastai aukštos kokybės kvepalus. Paprastai patys žymiausi prekiniai ženklai priklauso stambioms firmoms. Štai keletas pavyzdžių. L'Orealui priklauso Armani, Cacharel, Chloe, Lancome, Lanvin, Ralph Lauren, Paloma, Picasso. Kompanija Unilever priklauso Elizabeth Arden, Calvin Klein, Karl Lagerfeld, Elizabeth Taylor, Valentino. Kompanija Cotier, kurią aš jau minėjau, dėl kuri Jennifer Lopez organizuoja kvepalus, priklauso Chopard, Job, ar Job, tarosi Job turbūt, Izabela Rossellini, Jill Sander, Vivienne Westwood ir taip toliau. Shiseido kompanijai priklauso Jean-Paul Gaultier, pats prekinis ženklas Shiseido, aišku, Isai Miyake ir taip toliau. Ir dažniausiai šių kompanijų veiklos sritis ir parfumerija yra nepagrindinė. O pavyzdžiui, odos dirbiniai, šampanas, konjakas, drabužiai, kosmetika ir taip toliau. O kompanija L'Oreal kvapų koncentratus užsisako iš Drom Fragrances koncerno. Ir anksčiau L'Oreal pagal užsakymus pirmavo. Jūs matėt, kiek įeina į prekinių ženklų į L'Orealį. O dabar FM Group pasivijo L'Oreal ir pralinkė, turiu tokių žinių. Taigi patys spręskit, kokia yra FM Group kvepalų paklausa. Ir dar kartą noriu vėl pabrėžti, kad niekada nereikia žeminti savo produkcijos, kaip daro kai kurie sugirdėjus nepaprastai negražių istorijų. Beje, parfumerijos srityje yra įsteigti FIFI apdovanojimai. Šis įvertinimas vadinamas kvepalų industrijos Oskaru. FIFI apdovanojimai yra kasmetinis renginys, kurio metu apdovanojami kūrybiniai pasiekimai kvepalų industrijoje. Nuo 1973 metų šie prestižiniai apdovanojimai
vyksta New York'e, į kuriuos susirenka apie 1,5 tūkstančio dalyvių iš tarptautinės aromato bendruomenės. Dizaineriai, garsios mados, teatro, kino, muzikos ir televizijos žvaigždės. Pirmuoju Fifi Evarts apdovanotų kvapų tapo aromatas Chanel numeris 19. Aš jau pradėjau angliškai skaityti. Nuo 1987 metų patys geriausiai papuola į šlovės salę ir tampa legendomis. O nominacija čia toje būtent Fifi apdovanojimuose nominacija šlovės salė suteikiama žmogui, kuris įnešė kažką nepaprasto ir asmeniško ne tik į savo biznį, bet ir į visą parfumerijos industriją. Na, o kvepalų kaina – tai taip pat įvaizdžio dalis. Kaina priklauso nuo to, kokiai klasei priklauso kvepalai. Garsūs vardiniai kvepalai, turintys pasaulinį pripažinimą, kainuoja labai brangiai. Na, nepigiai bent jau. Bet yra nebrangių, bet kokybiškų kvepalų, kurie kainuoja 5, 7 ar netgi 10 kartų pigiau. O viskas todėl, kad tokie kvepalai priklauso masiniai klasei. Ir jeigu kvepalai skiriami šiai klasei, tai nereiškia, kad jie yra prastos kokybės. Nusipirkus kvepalų buteliuką ir šios klasifikacijos galima kartais atpažinti pažįstamą garsaus vardo kvapą. Tai šitą mes jau tikrai įsitikinom ir žinom. Tokia žema kaina yra todėl, kad nenaudojamos milijoninės išlaidos reklamai. Už juos visą tai padaro elitinės firmos, paleidžiančios naują kvapą, naują kvepalą į pasaulį. Be to, masinės kvepalų klasės užsakovas perka jau sukurtą kvapą ir eterinių aliejų kompozicijų koncentratą, kurie kainuoja 10-eriopai pigiau negu elitinėms parfumerijos firmoms. Taip pat labai brangiai kainuoja buteliuko dizainas. Todėl masinės parfumerijos buteliukai yra paprastesni. Taigi, mados pasaulyje svarbiausia yra vardas. Mes perkame visą kompanijos įvaizdį. Perkame visą kompanijos prekinio ženklo istoriją bei jos reputaciją. Dažnai yra manoma, kad kuo pirkti kvepalai bus brangesni, tuo jie geresni. Tai neteisinga, nesuklyskite. Iš tiesų, kvepalų kaina nėra toks svarbus faktorius. Svarbiausia, kad pasirinktas kvapas atitiktų jūsų keliamus reikalavimus. Ir šiais laikais praktiškumas yra raktas į ekonomišką gyvenimą. Kvapai yra vieni galingiausių pojūčių ilgam įstringantis atmintyje. Todėl kvepalų industrija, apsiginklavusi kvapų magiją, uždirba milžiniškus pinigus. Kaip pavyzdį noriu pateikti garsios Estée Lauder, kuri vadinama kvepalų ir marketingo deivė gyvenimą. Tai vienintelė pasaulyje moteris milijardierė, kapitalą sukrovusi savo rankomis, ne prekyba ginklais ar nafta, o grožio priemonėmis užkariaujančiams kiekvienos moters širdį. Šiandien firma Estée Lauder gauna 2 milijonų dolerių milijardą, atsiprašau, 2 milijardų dolerių pelną per metus, o Estée Lauder asmeninis turtas siekia 6 milijardus dolerių. Tai pagalvokit apie kvepalų industriją. Kokie tai pinigai ir ką daro magiška kvapų gale. Reiškia, atrasti kvepalų pasaulį, tai yra tikra sėkmė.
Todėl nepraleiskim tos paukštės, nepaleiskim jos, kurie atskrido į mūsų gyvenimą. Mūsų darbo įrankis – tai magiškasis kvapų pasaulis. Todėl sveiki atvykę, atradę kvepinti FM Group Federico Mavoro kvepinti pasaulį. Tai tiek mano pranešimo. Nežinau, patiko, nepatiko, aišku. Beieškodama medžiagos dar galėčiau galbūt tiek pat kalbėti, bet nespėjau daugiau pasiruošęs, galbūt kitą kartą. Bet manau, kad per daug reikia įgauti. Bet iš tikrųjų nepaprastai įdomu, kuo daugiau domiesi, tuo giliau lendi į mišką. Tai va. Ir Mina, nežinau dabar, ar kas nors kokius klausimus turės. Kol kas klausimų nėra. Judita rašo, kad sveikutė, Melanijolė, malonu jūs girdėti. Olga rašo, ačiū, labai įdomu. Jeigu atsiras klausimų, aš juos perskaitysiu. Webinarą klausė 43 žmonės. O, kiek daug. Ačiū labai. O Judita sveika, žinau, iš Klaipėdos gražuolė. Tai va, kol kas laukiam dar klausimų, jeigu kažkam yra, klauskite. Na, aišku, labai sunku vis dėlto tokiai temai surasti klausimų. Čia reikėjo labai būti pasikausius, o mes tikriausia dar ne visi taip labai pasikausti, bet kažkokiu tai iš kitos srities gal galima kažką tai paklausti. Per kas nors atspėjo, kokiais aš kvepalais kvietiu, kokiu kvapu kvietiu. Ar kas nors turi 321? Buteliukas koks? Žalės. Ne, neturiu. Ramutė. Labai geras kvapas. Patariu visiems tai yra siūlyti. Ramutė rašo, ačiū Nijoliai. Iš tikrųjų, klausimų vis dar nėra jokių. Gal kas nori tiesiai į eterį pasisakyti, paklausti? O, būtų malonu, tikrai. O gal kas nors gali papildyti, todėl kad vis dėlto čia tokia Laura tema yra. Klausia, kaip įtikinti pirkėją, kad mūsų FM kvepalai neprastesni nei firminiai prekių ženklai? Trumpais žodžiais. Aš tai manau iš viso, kad įtikinėti nereikia, nes kuo jūs daugiau įtikinėsit, tuo daugiau atrodys, kad jūs norite piršti. Aš niekada neįtikinėjau. Pirmiausia, tai žmogus pats turi kvepėti. Mes esam kvepalų žmonės ir turim iš tikrųjų kvepėti daugiau negu kiti. Ir aš visada pasigvėpinu vis dėlto didesnių kiekių, todėl kad kvepalų moteris turi kvepėti. Ir kai nuo tavęs kvepia, tai tada iš tikrųjų nieks niekada. Aš, nu kas gali pasakyti, kad nelaiko, jeigu visą laiką klausia, kaip tu kvepėti, aš sakau, nu tai. O jeigu jūs pradėsite įtikinėti, tai rezultatas bus atvirkštinis, nes puikiai žinot, kad yra virbūtės tokia tendencija. Jeigu pasitraukiai ir sakai, nu, pagalvok, nenori, nereikia, aš kitam tenais pasiūlysiu ar kažką, tai jis tada atvirkščiai susidomės tuo. Aš tai tokios esu nuomonės. O tu ir Mina, kaip tu galvoji? Nu, panašiai, iš tikrųjų, šešėlio dėsnis visą laiką būna, jeigu žmogus eina prie tavęs, tu nori trauktis ir atvirkščiai. Nu, tai va. Nes jeigu kuo tu daugiau pirši, tuo daugiau jis nenorės. Reiškia, atrodo, kad tu jį perši. Bet galbūt netgi reikėtų iš tikrųjų daugiau vis dėlto pasiskaityti ir daugiau pasakoti, daugiau kalbėti. Nes netgi, žinokit, aš dabar apie tą Estée Lauder pasiskaičiau. Nepaprastai įdomi istorija. Ir jinai, būdama milijardierė, jinai visą laiką nešiodavosi kvepalų mėginėlius, jinai nešiodavosi kvepalų buteliukus. Ir kur jinai bebūtų, parduotuvė, netgi vat paprastiems žmonėms papurždavo, sako, kaip jums patinka šitas kvapas, ką galite apie jį pasakyti, ir taip toliau, ir taip toliau. Tai jai nebuvo kažkaip tai, nu, nei gėda, nei ir dirbo iki paskutinės dienos. Dabar iš kitų kažkaip tai girdžiu, ai, nepatogu, arba, aiškia, žmonės atsikai, nu, ten sako, kad ten nelaiko, arba čia prasti, ir taip toliau. Daugiau kalbėkit, daugiau purškit, daugiau pasidomėkit, ir kuo daugiau jūs kalbėsit, tuo daugiau jūs įtikinsit, nes jeigu jūs
kaip aš ir vieną kartą ir sakiau, kad žmogus perka transo būsenoje. Ir kada jūs kalbate, jisai yra, bet kalbėti reikia vaizdiniais. Ir tada jisai yra, reiškia, įsivaizduoja tą tekstą, kurį jūs kalbat, ir jisai daugiau yra jau linkęs mintis, jūsų kas daug daro tos pirkimus, būtent žmonės. Čia Algirdo Karaliaus yra mokykla, aš kai buvau. Tai va. Dėkuoju. Dabar yra klausimas. Kokius kvepalus siūlote, čia Snežana klausia, kaip dovanėlė žmogui, jeigu jo nepažįsti arba nežinai, kas jam patinka? Aš manau, pagal zodiaką galima pasiūlyti, ar ne? Nu, aš, tai o gal tu nežinai jo zodiako dar, bet kaip dovanėlė aš supratau, reiškia dovanojant kvepalus. Taip. Dovanojant. Aš taip, aš dovanoju kvepalus tie, kurių kvapas yra tikrai nepriekaištingas. Jeigu iš klasikinės kolekcijos tai yra 22 numeris, padovanosit bet kam, visiems tiks. Labai gaila, kad išėjo 44, irgi buvo tas pats. O iš prabangios kolekcijos tikrai visada dovanoju šitą 313. Tai nepaprastai gražus dizainas, tai nepaprastai turtingas. Man yra žmonės net tiesiog sakė, tie, Danielė, kodėl tu tokią brangią dovaną mums atnešiai, reiškia įsivaizduokit, kaip atrodo. Ir plus kvapas iš tikrųjų yra neblogas, neblogas, labai geras, bet ar vienam tinka ar netinka, bet svarbiausia, kad čia jau į celofaną yra neįdėta, žmogus, jeigu jam nepatiks, jis galės perpadovanoti, taip kad irgi nebus nuostolio. Iš tikrųjų. Ir dar, nu, ir 297, va, kas kur raudonas su pompa, yra labai, žodžiu, šitie, va, jie iš tikrųjų neįvilkti, tu gali pauostyti, jeigu tau nepatiko, tai kažką tai su jais kitaip padaryti. Tai va, galbūt ir daugiau dar yra tų plaukų, kur tokie nepriekaištingi yra. Svarbiausia, va, kad nebūtų nei vienos kažkokios pėdėdos, tokios nepriekaištingi. Dėkuoju. Toliau Stasė Kontrimienė klausia, o kas tas Federico Mahora? O Federico Mahora tai nėra kažkas. Tai yra paprasčiausiai išgalvotas vardas ir pavardė pagal mūsų FM raidę. Ir nepaprastai tikrai skambus pavadinimas, pripažinkit, ir labai labai gražus. Ir Judita rašo, kad Nijolė, aš turiu 3-2-1. Kaip tik pasigvėpinau, nes tai bus kvapas. Labai gerai. Labai gerai. Tai va, o... Mano pasiekėjai yra. Kažkaip dabar jau 46 žmonės pasijungė, o tai atsirado dar klausytojai. Nu kągi, klausimų daugiau nematau. Gal Vitalija Valinė kažką tai galėtų pasisakyti? O, jei būtų gerai, Vitalija, labai jau seniai girdėjau. Labas vakaras, Vitalija, mes atidarėme. Labas vakaras. Labas, Vitalija. Jūs gal... Pirmiausiai, tai norėčiau padėkoti, tikrai labai, labai smagiai klausėsi ir tikrai labai įdomu, kad kuo daugiau istorijos žinosim, tuo... Mums bus artimesni tie kvepalai ir mums bus lengviau pasiūlyti. Iš tikrųjų, tai pridurti jau ir neturiu ką, nes kiekvienas turėtų pasirinkti pagal savo charakterį kvapus, pagal nuotaiką, pagal progą. Ir žinoma, tas kvepėjimas ar nekvepėjimas, tai irgi labai priklauso, koks tipas kvepalų. Nu, šiaip tai tikrai... Labai šaunu ir Nijolė, aš manau, kad tu pratesi šitą savo praktiką. Tikrai ir sekantį kartą išgirsim tai, kas liko už šio pranešimo dar puslapio. Ačiū labai. Ačiū Vitalija, labai. Aš galvoju, kad žinai, kapsantis, taigi tu pati žinai, tu esi čia mūsų proto bokštas ir tu... Oi. Ne, tai labai smagu, kad atsiranda šalia bokštų dar daugiau. Tikrai. Labai smagu, Nijolė.
į tą bokštą. Ir tu žinai, iš tikrųjų, supranti, jeigu ne tie webinarai, tai žmogus ir užpelytum čia mes ir užkerpėtum, o tu priversas domėtis ir kada tu domiesi, kažkur tai dar tos kažkokios tai medžiagos randi ir taip įdomu ir galvoju, iš tikrųjų, vat, jeigu kada man reikės vesti webinarą, tai aš vėl norėčiau tik apie kvepalus kažką tai tokio. Ir noriu dar pasakyti. Jo, tikrai tau labai šauniai gaunasi, nes ir tavo profesija tau patalkina, aišku. Nes vis tiek, kaip sakė, kad kvepalai tai yra meno kūriniai. Ir iš tikrųjų, ir muzika, o teko kalbėti su muzikantais, tai jie tiesiog pirmiausia, jie kada uodžia kvapą, jie iš karto jaučia muziką. O dailininkas iš karto spalvomis mato tą kvapą. Man labai buvo įdomu, kaip tik su Viktoru Žilinsku, dailininku skulptorium, teko pabendrauti, tai būtent jis iš karto, būtent tą kvapą matė spalvomis. Ir iš karto jis, oi, sako, jau lėkiu į dirbtuvės piešiu. Tai labai įdomu. Tai iš tikrųjų, aš vat irgi buvau užkliuvusi iš tokios informacijos, reiškia, kokios spalvų kvapos. Kvapų spalvos. Kokios kvapų spalvos. Ir šita, ir garsai irgi kvapą duoda. Ir nežinau, kadangi aš va tą Silvo metodą dar vis gilinu, tai netgi jaučiu kartais kvapą, jeigu per filmą kažkokį tai kvapą, ar tenais kurškia, ar reklamuoja, ar kažką, tai man toks jausmas, kad aš tiesiog vat, jaučiu čia, būdama kambary, nu įdomus labai eksperimentų dalykų. Jo, tikrai. Labai, labai tikrai smagu. Smagu girdėti tokią medžiagą ir reikia kuo daugiau. Ir aš galvoju tiesiog, kad galbūt pabaigai, nes jeigu klausimų nėra, visiems pasakyti, kad išplaukiant iš to, ką aš va čia radau, ką aš šiandien pasakiau, kad aš manau, kad jūs visi supratot, kokiame mes biznyje esam, kokį mes verslą kūrėm, kadangi tai yra produktas, kurį žmonėje jau matot prieš kiek 4000 metų prieš Kristų pradėjo naudoti, reiškia, jo niekada nenustos naudoti. Ir kad tai yra industrija, kuri neša tokius didelius pinigus, kurie lyginami su, girdėjot, ginklų ir naftos industrija. Taip, kad aišku, mes esam tokie maži sraigteliai čia, bet galim uždirbti taip pat savo, kaip pakėlė kartelę, tiek, kiek kam reikia būtent iš šitos industrijos pasiekoje uždirbti tikrai gerus pinigus. Taip, kad naudokitės tuo ir džiaukitės, aš tai ten taip pabaigoju ir pasakiau, kad nepaleiskit tos likimo paukštės, kurią pasvėrit ir stenkitės tik tai kantrybės daugiau ir mokintis viso šito, nes aišku, savaime neatsiranda, reikia visko pamokinti. Tai va, tai tiek ir galvoju, kad jau pavargot visi nuo mano šnekų. Pusė dešimt, jau daugiau kaip pusė dešimt. Kaip ten ir Mina, nėra dar klausimų? Ne, tiesiog Judita dėkoju už puikią kvapnią informaciją ir sako geros kloties visiems. Taigi, baigiam turbūt ir viso gero. Ačiū ir viso gero iki sekančių. Iki.